Like a fool, I went and stayed too long. Now I'm wondering if your love's still strong. Ooh, baby, here I am, signed, sealed, delivered, I'm yours, yeah. Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Iš dalies keista, dar nepripratęs pradėti epizodų būtent su dalinė kamera tiesiog, nes nematau, ką filmuoju, va tas biškai taip man kartais taip, nu bet nieko. Čia nes važiuojam į Uteną vairuoti, tada kitą savaitę būna jau. Tiesiog žinau, kad imsime ir viskas bus labai gerai, nes mes esam nusteikę ir mes tikime savimi. Tai yra svarbiausia gyvenime, svarbiausia yra tikėti savimi, pasitikėti savimi. Ir kai mokotės, ir kai stengiatės, ir kai daug dirbate, ir žinote, kad galite tikrai viską įmanoma padaryti, tiesiog reikia suskaupti ir džiaugtis gyvenimu, matyti savo tikslus ir eiti dideliu ir nesvarbu, kas nutiks, tiesiog siekti jų ir viskas. Vakar sudėtinu epizodą, pasikartojau biškį lietuvių, kaip ir sakiau, viso, ir nuėjau miegoti. Atsikėliau šiandien, va dabar pavalgęs, mes prausės, 20 jau, pusę 9 išvažiuojam iš Ukmergės, tai va, nuvažiuosim tenai, 2 valandas pavažinėjam, tada kiti dar 2 valandas pavažinėja, dar kiti 2 valandas pavažinėja ir kokią 5 arba 6 valandą, arba net 4, jau būsime namie. Ilgas periodas, tikrai ilgas periodas, biškį taip pabudo, tai buf, nusitrauks, bet vienas dalykas, kuris yra geras, tai kad tol, kol aš nevažinėsiu, aš galėsiu pasikartoti lietuvių kalbėjimą ne vieną kartą ir man tai yra didelis pliusas. Tai va, tikrai didelis pliusas. Rytoj laukia 2 kontroliniai, matematika, fizika, todėl kai grįšime namo, tai pasidarysime, bet tai bus vėliau, o dabar, draugai, būna tiesiog laimingi, džiaugiamės epizodu ir žinoma, džiaugiamės savo diena. Paėmėm ir atvažinėjom tenoj viską. Dabar jau esame Ukmergėje, einam pas savo mamą. Yra 4 valandos, oras šiandien tikrai nėra toks jau, kad jau šiltas, kaip buvo vakar ar užvakar. Nu, saulutė bent jau nešviečia, bet yra pamai vėjukas toksai, nu žodžiu, toks jau kažkoks nelabai pavasariškas oras iš tikrųjų. Penktadienį susitarėm dar pavažinėti, ir tada pirmadienį mokyklinį, žodžiu, viską tą susitarėm tuos dalykus. Ir aišku, penktadienį dar kalbu lietuvių kalbėjimą, tai taip, pop, links, vėčiui, linksma. Grįšime namo, paimsime, tikriausiai dar pasižiūrėsime, kas užduota namų darbų, jau klausiu klasiokų, labai ten daug nieko nėra, bet tiek, reikia pasiruošti matematikos kontroliniui, fizikos kontroliniui, žodžiu, yra kam ruoštis, ir aišku, reikia lietuvių ir dar grafinį dizainą padaryti, nes grafinį dizainas ir mokytoja čia labai pyks, jei aš nieko būsiu nepadaręs grafinį dizainą. Darbą turiu, reikia žodžiu, tada prašyti ten maždaug, viską ten ir keltis, tvarkyti, sakysiu, va, kiek padariau tiek, jei nepatinka kažkas, tai nepatinka, ne mano problemos iš tikrųjų. Tada dar kažką pakursime, ten kažkas labai netiks, nes man asmeniškai grafinis dizainas ten egzaminas, kad labai svarbus būtų, tikrai taip nėra. Man visi kiti dalykai žymiai svarbiau negu tas grafinis dizainas, sakykime, viskas. O taip su tais to vairavimu iš tikrųjų vienas dalykas, kuris man yra minusas, kad labai man pamokos. Wow! Ai. Vienas tas minusas, kaip ir sakiau, yra, kad man labai pamokos nuo šalies labai nusimeta, bet aišku, aš tai tas pamokos sukoju tik dėl to, kad teisės greičiausiai laikyčiau ir bus ramu. Keletą pamokėčiau praleisti ir bus viskas, tada jau ramu, tikrai ramu bus. Now I'm back and not ashamed to cry, ooh, baby, here I am, signs heal the level, I'm yours, yeah, say here I am. Čia, TWS patikovotojai žiūri atvarę, nuvarėm, pakovojom, todėl dabar TWS truputėlis vaizdų.
kovojam, visai neblogai. Iš tikrųjų vieną mečą padarėm taip, labai daug kokių momentų nedėjau, nes žiūri lievai filmavosi, pras labai tinkiau atsinešti stovą, todėl taip ir gavosi, kad tokia lieva padėtis kameros buvo ar panašiai. Aišku, daug momentų nebuvo, bet pagrindus tiesiog susidarėte, mano patiko nuo šiek tiek ir taip, tada grįžau va dabar ir taip žiūriu, op, išmetė notificationą. Samsung Live. Rodo, ta prasme, pristatinėja Samsung Galaxy S8, S8 Plus. Jau parodė, kaip atrodo telefonas, tiks normal, dabar tiesiog kalba ten aspektus, kokios naujos technologijos, kas, ta prasme, kas naujo jame yra ar panašiai. Tiesiog nesveikas telefonas ir manau, jis bus tikrai neįtikėtinas. Aš jau taip laukiu, kad jį galėčiau gauti, greičiau Lietuvoje atsirastų iš tikrųjų, tada žiūrėsime, gal viskas bus labai gerai. Šis telefonas yra tikrai nesveikas, kol kas, kiek aš matau, pats dizainas viskas tiesiog tobula, nauja, absoliučiai nauja, tai yra tiesiog neįtikėtina. Tada taip op. Visokias funkcijas ten, tiesiog draugai, iš tikrųjų, apskritai, kaip žiūrint iš technologijos pusę, taip va, kaip va, žiūrint, vertinant, tai tikrai pasistumėjo. Taip, galėjo daugiau dalykų išleisti, iš tikrųjų visi tikėjosi biškį daugiau kai kurių dalykų aspektų, bet tikrai didžią dalį išpildė. Aišku, vienas dalykas, kuris iš tikrųjų biškį mane nuvylė, kad per anksti visi žinojo, kaip atrodys telefonas, nes ta prasme, kiek buvo daug šitų vadinamų lygų, ta prasme, netikėjusios informacijos, tai automatiškai žiūrint dabar parodyti telefoną, tai nieko nesiskiria nuo to, kur buvo. Tai biškis gal grūzas, bet aišku, nieko vis tiek. Taip pats telefonas tikrai gražus. Laukiu, nesulaukiu, kad aš galėsiu paimti savo rankas ir taip pračiupinėti visą, bet tikrai esmė tokia, kad atidirbo Samsungas, tikrai šiame atidirbo, ne veltui, kai nautas tenai biškį pasproginėjo, tai biškį pakėlė žaidimą į kitas ribas ir manau, šiais metais jie laimės vėl šitą, jei fonas neišeis su kažko tokio stipraus. Bet žiūrėsim, matysim iš tikrųjų, kuris šiais metais laimės tą apdovanojimą geriausio telefono. Mano manimu, kol kas Samsungas tikrai ima visą, nes stiprus telefonas ir asmeniškai už Samsungus, iPhone'us nieko tikrai prieš neturiu, jis tiesiog man labiau Samsungui pavyzdžiui patinka. Tikrai, iPhone'ą irgi geri telefonai, nieko aš jums prieš jis neturiu, tiesiog kažkaip nežinau, visą gyvenimą prie Samsungų ir prisirišęs prie jų. Nu kažkaip man Android sistema labiau patinka negu iOS, aišku, tikrai, iOS sistema žiauri gera, ta prasme, žiauri apsaugota, viskas tiesiog liuks, tikrai nieko ten, sakykime, maito jokio tikrai to dalyko nėra, tiesiog nežinau. Draugelį ten turėjo daug, kas viskas rodė, bet man kažkaip tiek kažko tai ne taip. Samsungui man kažkaip labiau prie širdies, gal to, kad visą gyvenimą prisėdė. Bet tikrai nekeišiu dėl to, kad bent jau kaip jos S8 atrodo, tai laukėme jo. Tikrai, kaip fanas, nesveikai iš tikrųjų pasidarbavo. Svarbiausia, kamera įdomu, ar jinai nesveikai gera, ar ne. Bus matyti iš tikrųjų kada nors. Ai. Tai va. Dar viena diena atveikta, iš tikrųjų šis epizodas, nežinau, toks įvairesnis biškį buvo, todėl kad biškiuką atidablės, biškiuką vis tiek važiavėm į Uteną, tai labai nieko ten nelaudžiu, bet vis tiek toks įdavo, kai diena tokia tada pakalbėjom biškį apie Samsung Galaxy S8, nesveikas telefonas, tik nesveikas telefonas, plem, lauk, kad jis išės. Taip, viskas labai gerai, diena buvo tikrai nebloga, dabar žaisim šį epizodą, dar biškį pasimokysim, eisim mėgoti, rytoj ketvirtadienis, 8 pamokos, bus ką veikti iš tikrųjų, tai draugai. Išlikite pozityvus, laiką šypsokitės, niekada nepasiduokite. Gyvenimas tikrai yra gražus. Ir nesvarbu, ką kas sakys, kad jis sakykim, tai netoks ar kažkas tokio, tiesiog yra labai paprastas dalykas. Jūs turite apsižvalgyti aplinkui ir pamatyti, kad kartais jis tikrai yra gražus. Ir mes susidurėm su visokiomis problemomis, bet jos kartais nebūna tokios jau labai rimtos pasižiūrėjus į kitų problemus. Todėl tikrai nereikia skūstis ir gyventi ir džiaugti šią dieną. Svarbiausia, niekada nepasiduoti ir matyti savo tikslus ir jų siekti. Viskas, draugai. Iki, prenumeruok kanalą, nu, neprenumeruok, labiausia, būk laimingas. Ja, gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Sorry, Snoopy, you can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof. Pabaigą norėčiau pasakyti vieną dalyką, kokius dabar nesenai buvo nutikęs, čia jau pavalgiau. Tai paėmiau taip tiesiog nešulėkštę taip. Ir tie šitą vietą, būtent lėkštėje, taip į sieną, op, ir va. Visa sena, grinai siena, visa išpurvinta, belė, kaip čia pilna buvo nusieta maisto, ta prasme, nu kiek nesvalgiau, taip žiūrų buvo, tada biškį šveičiau, bet niekaip nenusivalė. Taip va, dabar reikės, jau pabaigiau didinti šį epizodą, iš tikrųjų, paskutinis kadras yra šis, ir tada visio, eksportinsiu, tada paimsiu, manau, pasportuosiu, nes reikia steigdą šiandien presą padaryti, nors iš tikrųjų taip jaučiuos biškiukos laužtas, bet visiškai nereikia skūstis. Reikia steigdėliau treniruoti savo kūną ir spausti visą maksimumą, bent jau aš taip tikiu, aišku, gal aš blogai galvoju, bet vis laikas spaudžiu savęs maksimumą, nes nu noriu kažko biškį daugiau negu nieko. Vis taip kažkaip ranką žiūriu, jau senai taip kažkaip kerta ir nugara taip gerokai, bet tai yra sportas ir reikia tiesiog kovoti ir taip. Ai, ta matematika, tai visi kiti namų darbai. Iš tikrųjų reikia susplanuoti ir juos daryti būtinai, nes
tai yra svarbus dalykas, kad taip sakant, tokį egzaminą išlaikysi gerai draugai. Rimtai. Iki.